Alfa LT redakcijoje tiesioginėje vaizdo konferencijoje Seimo narys Povilas Rupšys. Labą dieną. Labą dieną. Vakar Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė Seime perskaitė metinį savo pranešimą apie padėtį šalyje, apie valstybės vidaus užsienio politiką. Noriu jūsų klausti, prieš pradant pokalbį apie teisėsaugą, kurią prezidentė įvardijo kaip nepriklausomą, kaip klestinčią. Noriu klausti jūsų bendresnių įžvalgų, kaip jūs vertinat, kaip Seimo narys, kaip politikas, metinį pranešimą šį metinį? Tikrai reikia pasidžiaugti tai, kad prezidentė pakvietė mus visus tapti valstybės šeimininkais. Bet tik reikia apgailestauti, kad jinai taip ir neišskleidė tos minties, nes ni žodžio jos pranešime metiniam nebuvo apie pilietinės demokratijos plėtros būtinybę. Nes mes šiai dienai turime pripažinti, kad pasitikėjimas valdžia mažėja, žmonių pilietinis indeksas mažėja. Tai yra labai didelė problema, kuri iš principo pakerta mūsų valstybės pažangą. Nors prezidentė nurodo, kad pažangos stabdys yra, sakykime, riboti valdžios gebėjimai. Manau, kad didesnis stabdys mūsų pažangos yra tame, kad pas mus nėra realiai funkcionuojantis pilietinės visuomenės. Ir ne kas kitas, o būtent prezidentė turėtų atkreipti dėmesį tai. Žinoma, jinai truputėlį užsimena savo metiniam pranešimą, kad pagaliau reikia, kad būtų tiesioginiai merų ir seniūnų rinkimai, bet kai nėra tai pasakoma būtent pilietinės demokratijos svarbos kontekste, tai čia daugiau nuskamba toks kaip rinkiminis procedūrinis dalykas. Keista tai, kad pilietiškumo ugdymą ir patriotizmą prezidentė šitam pranešime paveda žiniasklaidai. Manau, kad viena iš svarbiausių problemų, ir tai neturėtų būti vien tik žiniasklaidos misija, tai turėtų būti valstybinės institucijų misija. Jeigu mes turime praktiką demokratinių valstybių, tai būtent demokratinėse valstybėse yra kūriamas piliečių atstovavimo tinklas, struktūra, debatų klubai ir būtent tam, kad vyktų dialogas tarp valdžios ir piliečių, tai valdžia turi pradėti žiūrėti piliečius ne kaip į manipuliacijos įrankius, bet būtent kaip į partnerius. Ir vėl pasikartosiu, tenka apgailestauti, kad metiniam pranešime prezidentės apie tai nebuvo siminta nei žodžio. Skurdas taip pat nebuvo paliestas? Be abejo, nes vėl, jeigu mes panalizuotume duomenis statistinius, tai pagal juos kas penktas Lietuvos Respublikos pilietis gyvena žemiau skurdo ribos. Ir truputėlį net ciniškai skamba pranešime tas teiginys, kur pasidžiaugta, kad kiek išaiškinta tų asmenų, kurie piknaudžiauja socialiniam pašalpom. Be abejo, tai yra ta problema, bet didesnė problema yra tame, kad žmonės realiai negali pragyventi. Jeigu vien Panevėžio mieste prieš kokius 4 metus socialiniam išmokom buvo 1,8 milijono, dabar kažkur tai mokama apie 20 milijonų. Ir yra labai didelė problema nedarbas jaunimo tarpe. Tai manau, tikrai irgi tai ta problema, kuri turėjo sulaukti prezidentės dėmesį. Nes mes kalbame apie emigraciją ir keista girdėti prezidentės teiginį, kad mes turime pasidžiaugti, kad jau sugrįžta žmonės į Lietuvą. Bet iš tikro emigracijos problema yra labai didelė. Jinai sukuria pas mus gilias socialinės problemas. Jau aš jau nekalbu apie tai, kad žmonės bėga iš tos valstybės, kad ieško geresnio gyvenimo ir jie nemato perspektyvos toje valstybėje, bet nėra valstybinės politikos, kaip susigražinti tos žmonės. Nes tas grįžimas, kuris yra, tai yra ne valdžios dėka. Tai yra, reiškia, nulemtų kitų faktorių ir jisai yra daugiau toks stichiškas. Jūs paminėjot migraciją ir iš tiesų, kai apklausimi žmonės, kurie išvažiuoja, palieka Lietuvą, ar priversti ją palikti, jie dažnai ekonominę priežastį vardė kaip antrą priežastį, o pirmą priežastį vardė kaip neteisingumą Lietuvoje. Ir neteisingumą plačiaja prasme, korupcija,
valdžios piknaudžiavimas, dėl ko žmonės negali vystyti, tarkim, sąžiningai vystyti savo verslo, sąžiningai dalyvauti ūkiniai veikloj, susiduria su reketu įvairių valstybinių institucijų atstovų ir panašiai. Prezidentė, kuri dabar jau pasiskyrusi visą savo komandą teisėsaugos, nuo generalinio prokuroro Dariaus Valio ir jo pavaduotojo Dariaus Ralušaičio, per visas institucijas iki VSD vadovų Vaišnoro ir Grinos, ji dabar tas institucijas labai išgarbino metiniam pranešime, kaip neva veikiančias nepriklausomai ir panašiai, na tokia kaip vakar mūsų pašnekovas Darius Kuolys kalbėjo, tokia sovietinės tikrovės kūrimas, bandymas parodyti valį ir pasakyti, kad čia savarankiškas žmogus, tai kaip pasakyti dieną, kad naktis. Tai kaip jūs vertinat, jūs ilgametis esate teisėsaugos buvęs aukštas pareigūnas tiek STT, tiek Valstybės saugumo departamento, tą tokį prezidentės bandymą įbrukti mintį, jog tai yra savarankiški žmonės, kovojantys su korupcija ir tinkamai atliekančius pareigas. Tai pranešime buvo siminta apie tai, kad reikia pasidžiaugti tuo, kad pagaliau teisėsauga tapo nepriklausoma. Iš tikrųjų, realybė situacija yra kita. Kiek man asmeniškai tenka bendrauti ar disponuoti informaciją, tai daugelis teisėsaugos institucijų vadovų kaip tik jaučia padidėjusį spaudimą. Ir tas padidėjęs spaudimas vyksta iš visų valdžios grandžių. Net jeigu mes prisimintume tas noro istoriją, ko pasekoje buvo atleisti FNTT vadovai, ir tai jau buvo signalas vadovams kitų institucijų, kad jeigu jie nevykdys telefoninių nurodymų, tai jie irgi bus atleisti iš pareigų. Tai kaip simbolis toks. Būtent taip, nes ir tai sukūrė labai negerą precedentą ir daugelis suvokė, kad lojalumas valstybei apsprendžiamas ne pagal ištikimybę priesaikai, o būtent pagal ištikimybę konkrečiai valdžios grandžiai, ar tai bus prezidentūra, ar vyriausybė, ar Seimas. Manau, kad tai yra labai didelė problema ir kalbėti, kad tos problemos nėra, tai būtų netikslu. Generalinis prokuroras Valys. Tai niekam nepaslaptis, kad jis yra labiausiai priklausomas šiai dienai nuo prezidentūros valios. Ir čia dabar ar valio problema, ar prezidentūros, kad susidaro toks įspūdis. Bet niekas netiki, kad generalinis prokuroras yra nepriklausomas. Asmeniškai aš galiu pasidalinti savo pastebėjimais, nes tarnybos metu teko susidurti su ne vienu generaliniu prokuroru, su ne viena generalinės prokuratūros vadovybė. Dar tokios generalinės prokuratūros vadovybės, kuri bijo imtis atsakomybės, dar nėra buvę. Ir tai, kad generalinė prokuratūra yra paversta rašvedybos kontora, kuri funkcionuoja pagal viešųjų ryšio įmonės, sakykime, pobūdžio veiklą, tai nėra gerai. Dar daugiau, nes kai kurie teisėsaugos vadovai tiesiog tą situaciją įvardina kaip neostalinizmo laikai. Neostalinizmą. Taip. Ir aš taip įsivaizduoju, kad to ignoruoti negalima. Nes labai daug kas priklauso, kaip bus išspręsti klausimai susijęs su FNTT vadovo atleidimu. Šią dieną mes turime ta situacija, kad tai yra ne teismas, o pati generalinė prokuratūra pripažino, kad jie nėra padarę jokio nusikaltimo. Tai kažkas tai turi atsakyti, kas jų atžvilgio inicijavo tą tyrimą. Bet ponia Urbšy, yra visiškai aišku, Seimo nacionalinio saugumo ir anksčiau tai buvo skelbta, bet dabar jau yra oficialu. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas praeitą savaitę pasikvietė gerbiamą valį, jo žmonės, pasikvietė VSD vadovus, pasikvietė buvusi FNTT vadovą ir išaiškėjo informaciją, jog lapkričio mėnesį, tų metų, tų įvykių metų, Valstybės saugumo departamento generalinio direktoriaus pavaduotojas Romualdas Vaišnoras parašo tarnybinį pranešimą generaliniam direktoriui Grinai, kad jam susidarė įspūdis iš pokalbio su Gailiumi metu,
Jo gailius nenuširdus, jo gailius bando nuvesti tyrimą dėl informacijos į kitą pusę, klaidina VSD ir tuo pagrindu pradėtas gailius sekti ir vėliau na, visa ta procedūra jo atleidimo ir jo pavaduotojo sunaikinimo. Tai yra jau aišku, ta informacija nepasitvirtino nei sekimu, nei telefonų paklausimu, nei kratų metu, nei užklausimais į užsienio valstybės, nei skirimais 10 000 litų kompiuterių sekimams. Skirti milžiniški pinigai buvo. Valstybės saugumo departamento vadovo Vaišnoro pažyma yra neteisinga. Tai kokia atsakomybė dabar, gerbiamo Romualdo Vaišnoro? Ta pati klausimą turėtų užduoti savo prezidentę. Nes jinai priminėjo sprendimus, vadovaudamasi tą informaciją, kurią gaudo iš Valstybės saugumo departamento. Šiandien taip ir nėra aišku, kas nutekino informaciją. Tai kažkas tai turi prisimti atsakomybę, kodėl buvo klaidinami valstybės vadovai, kodėl tyrimas buvo nukreiptas visai į kitą pusę. Tada, kai aš dirbu specialiųjų tyrimų tarnybai, asmeniškai esu kalbėjęs su tuometiniu valstybės saugumo departamento vadovo pavaduotoju Romu Vaišnoru ir jam aš uždaviau vieną klausimą. Kodėl yra nustatytas tik toks ratas pareigūnų, kuriems yra naudojamas melo detektoriaus patikrinimas? Kodėl nėra kiti įtraukti pareigūnai į šitą ratą? Aš taip ir nesulaukiau aiškaus atsakymo, nors buvo patikinimas, taip reikėtų galbūt praplėsti. Ir man atrodo, ir pati prezidentė atkreipė dėmesį, kad tai yra svarbu išsiaiškinti, kas nutekino informaciją. Ir jeigu tas tyrimas nuvedė dabar į niekur, tai kažkas tai turi prisimti atsakomybę. Ir jeigu prezidentė iš tikrųjų nenori būti Valstybės saugumo departamento manipuliacijos įrankiu, tai jinai iš tikrųjų turi pati reikalauti atsakomybės tų pareigūnų. Gerai, bet ponia Urbšy, nebūkim naivus. Ponas Vaišnoras surašo pranešimą, ponas Vaišnoras patikrina vadinamų melo detektorium poligrafu ir atleidžiami žmonės ir staiga vietoj jų FNTT vadovų paskiriamas Romualdo Vaišnoro parekomenduojamas žmogus, jo artimas bičiulis, Kęstutis Jucevičius, o tuo pat metu VSD atstovai, tas pats Vaišnoras, labai intensyviai kontaktuoja su partija, kuri laiko ir vadovauja tuo metu vidaus reikalų ministerijai per savo buvusį globėją ir kolegą Dainių Dabašinską. Na, tai akivaizdus faktai, tai akivaizdus noras paimti FNTT vadovybę ir turėti FNTT savo dalykų. Tai ką čia dar apsimetinėti? Taip, dabar pati prezidentė turi užduoti savo klausimą. Ar jinai turi įtaką FNTT, ar turi konkretus asmenis, dirbantis Valstybės saugumo departamente, įtakai tai tarnybai. Nes iš viso tam skandalė dėl Snoro banko informacijos nutekinimo, man toks įspūdis susidaro, kad prezidentė buvo panaudota būtent tam, kad išeliminuoti tuos vadovus iš FNTT. Mes visi žinome tą viešai paskleistą informaciją apie tai, kad vidaus reikalų ministras Palaitis buvo nepatenkintas tuo, kad FNTT pradėjo domėtis įmonėmis, kurios susijusi su partijos finansiniu rėmimu. Taip pat viešoje erdvėje irgi pasirodė informacija apie tai, kad tie patys pareigūnai, FNTT vadovai, dirbdami kriminalinės policijos biure, vadovavo tyrimui susijusiu su Pociūno nužudimu ir būtent atlikinėjo operatyvinės techninės priemonės, vadovavo tų priemonių atlikimui, tų asmenų atžvilgių, kurie yra susiję su to pačiu Romu Vaišnoru. Tai ar pati prezidentė neturi užduoti klausimą, ar tiesiog tie žmonės, kurie turėjo savo siaurus interesus, pasinaudojo situaciją, pasinaudojo prezidentės galėmis ir susidorojo su tais pareigūnais. Jeigu prezidentė iki šios dienos neatsitokės, tai tada kyla klausimas, ar pati prezidentė yra laisva? Jūs netgi taip keltumėt klausimą. Taip, nes logiškai kiekvienas žmogus ir stebint jos, sakykime, retoriką, jos ryštingumą, žinant, tai jinai visiems turėtų išsiaiškinti,
kas nutekina informaciją ir nesitenkinti dabar kūriamais mitais, legendom, pasakom, kad kodėl nepavyko įrodyti dėl Gailiaus ir Giržado. Bet netgi tokio melo yra momentų. Pavyzdžiui, generalinis prokuroras išstoja viešai ir sako, tyrimas nutrauktas neįrodžius Giržado kalties. Tai yra melas. Prokuroro nutarime, kurį pasirašė vadovavęs tyrimui prokuroras, parašyta neįvykdžius jokio nusikaltimo ar baudžiamo nusižengimo. Yra, kaip jūs puikiai žinote, du pagrindai. Tai yra viešas generalinio prokuroro melas. Kodėl tokie dalykai toliau vyksta? Todėl, kad mes neturime tikro generalinio prokuroro. Mes turime asmenį, kuris eina generalinio prokuroro pareigas. Ir kuris vieną dieną kalba vienaip, o kitą dieną kalba kitaip. Ir kuris nėra laisvas, reikšti, man atrodo, nu, kaip pasakyti, tam tikrą savo nuomonę. Nes jam nuomonė irgi paruošė. Ką jis turi šnekėti šiandien, ką jis turi šnekėti rytoj. Jam tiesiog sudėliojama. Nu, man toks jis susidaro, nes tas, kuris turėtų profesinę savigarbą pareigūnas, nu, jisai taip neturėtų kalbėti. Dėl parlamento vaidmens. Parlamentas, na, valdžios ir yra atskirtos tam į vykdomąją, teisminę, leidžiamąją, kuri ir vykdo kontrolę, jo kontroliuotų specialiasias tarnybas, kontroliuotų ginkluotasias pajėgas, civilių kontrolę. Kodėl parlamentas, na, jis tarsi pajuda, bet ir kažkaip įklimsta? Tarkim, ir dėl to pačio Valio, Vaišnoro, vyksta posėdžiai, visi išeina pašiurpę, kalba viešai, kaip taip gali būti, ir kažkaip viskas taip įsmėlė. Tai gali būti susiję su tuo, kad Seimo nariai nenori konfliktuoti su prezidente, nes jie tuos asmenis sieja su prezidentės aplinka. Tai vėl čia yra šiek tiek tas prieštaravimas, kuris buvo pasakytas jos pranešime, kad teisėsauga nėra priklausoma. Tai toks jis susidaro, kad pas mus valstybė yra toksai klaninis pasiskirstimas. Reiškia, vieni pareigūnai yra vienų politikų, kiti pareigūnai yra kitų politikų. Ir todėl, reiškia, politikai netiki, kad patys pareigūnai gali būti nepriklausomi. Tai tada daryti naišvę, gal prezidentė daro pranešime būtent tokį teiginį, pasako apie tai, kad teisėsauga nėra nepriklausoma nuo politikų, gal jinai fiksuoja tai, kad jai pavyko atriboti pareigūnus nuo kitų politikos įtakų. Bet nes nuo savęs pačios kaip politikės. Nuo savęs pačios. Ir tenai skaito, kad tai yra laimėjimas. Aš tą sakau prisimindamas vėl, reiškia, FNTT vadovo atleidimo istoriją, kad vienas iš kaltinimų buvo mestas toks, kad FNTT vadovai labai dažnai susitinka su ministro pirmininko patarėjai. Akivaizdžiai buvo tai, kad buvo norėta sumažinti vyriausybės galias, vyriausybės įtaką finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybai. Kuri šiaip yra vyriausybės reguliavimo. Taip, reguliavimo tarnybų. Galų galia, tai kažkiek tai gal galima paaiškinti pagal politinių galio sustiprinimo, sakykime, pobūdį teoriją tokią, bet tai visiškai nesutampa su demokratinės valstybės samprata. Ir šiai dienai pareigūnai tampa įkaitai tokios situacijos ir savotiškai tai sudarko konstitucinio valdžios pasidalinimą ir, kas svarbiausia, vėl pasikartosiu, padaro teisėsaugą labiau priklausomą arba tiesiog leidžia manyti, kad teisėsauga yra labiau priklausoma nuo politikų, o nuo neįstatymo vykdymo. Ačiū už pokalbį.